Pirmosiose 2019 Eurolygos rungtynėse Kauno Žalgiris susitiko su amžinaisiais varžovais iš Rusijos Maskvos CSKA. Pirmasias tarpusavio rungtynės kauniečiai pralaimėjo tik po pratesimo, tad buvo puiki proga atsirevanšuoti savus ir galių akivaizdoje. Tiesa, rungtynių pradžia klostėsi sunkiai. Po įspūdingo Vilo Klaiburno dėjimo maskviečiai priekyje 13 taškų skirtumų. Karštai Žalgirį palaikantys ir galiai netrukus gavo atsaką. Puiki kombinacija ir užvedantis Vaito skrydis. Trečiajame kelinyje įspūdingai sužaidžia ir CSKA, o Telo Hunteris sudrebino lanką. Kėlinio pabaigoje kauniečiai puikių žaidimų sugebėjo sugrįžti į rungtynes ir pirmą kartą persvėrė rezultatą savo naudai. Žalgiriečiai skirtumą padidino iki 5, tačiau klaida gynyboje ir puikus Klaiburno žaidimas reiškė, kad dar niekas nebaigta. Likus kiek daugiau nei minutį, Žalgiris dar pirmavo vienu tašku, tačiau tuomet Danielis Haketas iššovė iš toli. 74-76. Žalgiris dar kabinosi į pergalę. Puikiai sužaidė Derikas Voltonas ir Aaronas Vaitas. Tačiau vėl komandą į priekį tempė Haketas, iš viso rungtynėse pelnęs 19 taškų ir sužaidęs rezultatyviausias rungtynės šio sezono Eurolygoje. Žalgiriui nepavyko atsirevanšuoti Maskvos CSKA. Svečiai rungtynės laimėjo 84-79.